Remėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Penktadienio Liepos 3 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Pagėgių pasienio rinktinės Viešvilės pasienio užkardoje vyko naujo šios užkardos vado pristatymo ceremonija. Viešosios įsteigos Jurbarko socialinės paslaugos Eržilko senelių globos namuose surinktas dainų ir poezijos vakaras. Vaikų studijoje O vaikyti visą savaitę vyko kūrybinė mergaičių vasaros stovykla. Vakar Liepos 2 dieną Pagėgių pasienio rinktinės Viešvilės pasienio užkardoje vyko naujo šios užkardos vado pristatymo ceremonija. Valstybės sienos apsaugos tarnybos prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos vado 2020 metų birželio 29 dienos įsakymu nuo Liepos 1 dienos vidaus tarnybos pulkininkas leitenantas Redas Naujokas iš tarnybos Pagėgių pasienio rinktinės Šilgalių pasienio užkardos vado pareigų perkeltas į tos pačios pasienio rinktinės Viešvilės pasienio užkardos vado pareigas. Naujam užkardos vadui buvo įteiktas ne tik šios užkardos antspaudas, bet ir apdovanojimas už nepriekaištingą tarnybą minint valstybės sienos apsaugos sistemos sukūrimo 100 metų sukaktį. Po ceremonijos pakalbintas naujasis Viešvilės pasienio užkardos vadas pačiais pirmaisiais darbais įvardino susipažinimą su kolektyvu. Mes esame statutinė organizacija, pas mus tie uždaviniai ir tikslai ir funkcijos mūsų yra kaip ir įrėminta viskas apibrėžta. Tai man šiuo momentu atėjus į šitą darbą, šitą užkardą, pirmiausia, žinoma, būtų susipažinimas su kolektyvu, susipažinimas su saugomų užkardos ruožo, taip pat susipažinimas su turima techninė vaizdo stebėjimų įranga, ko pas mane ankstesnėje darbovietėje šito nebuvo. Pusę metų, manau, turėsiu šitą darbą intensyvaus ir dirbsiu betarpiškai tą savo tiesioginį darbą, saugosim valstybės sieną. Prieš užimant šį postą, vidaus tarnybos pulkininkas leitenantas Redas Naujokas ėjo kitos Šilgalių pasienio užkardos vado pareigas, o darbas sienos apsaugos tarnyboje skaičiuoja jau ne viena dešimtimi metų. Aš atėjau iš gretimo padalinio, kuris randasi, taip sakoma, Suvalkijoje, Šilgalių pasienio užkardos. Ir dabar esu perkeltas nuo Liepos 1 dienos į Viešvilės pasienio užkardos vado pareigas. Nu ką, nuotaikos, kaip nuotaikos, žinot, nauja vieta, nauji iššūkiai, nežinau, iššūkiais galima pavadyti, vis tiek šitą darbą esu jau dirbęs, nors užkardos vadu esu dirbęs 2 metai, šiaip jau pasienietis esu 20 metų. Šitą užkardą atėjęs, manau, tęsiu ankstesnių užkardos vadų pradėtus darbus, jojo mintis, bendradarbiausim glaudžiai su socialiniais partneriais, tai yra su bendruomenės atstovais, su seniūnijos atstovais, taip pat su vietiniais gyventojais. Tikėsimės vietinių gyventojų pagalbos, kurią ir mes jiems suteiksim. Ir pirmiausia, aišku, ir su kolektyvu reikia susipažinti. Atrodo, darbas tas pats, vis tiek kolektyvas nauja, žmonės nauji, tai manau, laiko truputį praėsiu, žimsiu, stengsiuosi tinkamai atlikti savo darbą ir pareigas. Galbūt gyventojai dažniausiai pasienį tapatina su kontrabanda. Na, tai ta vieta, per kurią nepraeina tas visas blogis į Lietuvą. Sakykit, kokio dar darbai? Be bejonės pandemijos visi šitie klausimai irgi jau dabar aktualūs yra pasienyje. Kadangi dirbam pasienio tarnyboje su pandemija, susidūrėm, tiksliau nesusidūrėm, o teko mums dirbti daug, kaip visi. Vykoma papildomai ir prie Latvijos sienos, kadangi ten labai daug kelelių reikėjo užtikrinti tą Lietuvos apsaugą, nu, kad neįvažiuotų žmonės ir neišvyktų. Todėl didelį pagalbą vyko tenai šiuo metu, kai pasibaigė, dirbsim savo darbą. O kaip jūs klausėte, kas ten su kontrabanda susiję ir ką, tai aš manau, jau čia tokį, kaip žinote, yra stovi nauja, moderni techninė įranga, tai yra vaizdo kameros palei visą mūsų ruožą Viešvilės, tai yra palei Nemuną, ir jau su tuo dalyku kažkaip jis eina po truputį užmarštin, kas labai džiugina ir norisi, kad taip būtų ateityje, kad tas mūsų darbas liktų tas
toksai sienos apsauga ir šito nelegalių reikalų visokių būtų kuo mažiau. Keletas įdomių Pagėgių rinktinės istorijos faktų. 1990 m. lapkričio 19 dieną pradėjus tarnybą, tuomet įregistruotuose 64 pasienio punktuose, tų pačių metų spalio 27 dieną buvo įkurta Šilutės užkarda, kuriai buvo pavaldus trys postai – Rusnės, Pagėgių ir Panemunės. Siekiant tinkamai perskirstyti valstybės sienos apsaugos tarnybos padalinius bei jų saugomus valstybės sienos ruožus ir pasienio kontrolės postus tarp esamų ir naujai kuriamų dalinių, 1994 m. balandžio 29 dieną buvo įkurta Pagėgių valstybės sienos apsaugos rinktinė, kuriai buvo pavesta Lietuvos ir Rusijos valstybės sienos ruožo apsauga. Tuo metu rinktinę sudarė Vištyčių, Kybartų, Šakių, Viešvilės, Pagėgių bei Rusnės užkardos. 2001 m. gegužės 1 dieną pasienio policijos departamentą reorganizavus į valstybės sienos apsaugos tarnybą prie vidaus reikalų ministerijos, Pagėgių pasienio policijos rinktinė buvo pervadinta į Pagėgių rinktinę. 2002 m. spalio 1 dieną rinktinės Girėnų užkarda ir jos saugoma valstybės sienos ruožas buvo perduotas kaimyniniai Lazdijų rinktiniai ir iki šiol saugo Lietuvos Lenkijos sieną. Nuo 2007 m. sausio 1 dienos anksčiau Pagėgių rinktiniai pavaldžios, Lieponos ir Kybartų užkardos bei jų saugomi ruožai buvo perduoti taip pačiai Lazdijų rinktiniai. 2016 m. gegužės 1 dieną Pagėgių rinktiniai tapo pavaldžios, Vištyčio ir Kybartų užkardos, iki tol priklausiusios Lazdijų rinktiniai. Šiandien Pagėgių rinktinė priklauso 10 užkardų. Naujuose, moderniuose pastatuose veikia Kudirkos, Naujamiesčio, Šilgalių, Rociškių, Viešvilės, Bardinų, Plaškių, renovuotame Vileikių ir Kybartų užkardos. Bardinų, Plaškių, Vileikių ir Viešvilės užkardose veikia universali sienos stebėjimo sistema. Piliečių transporto priemonių praleidimas ir pasienio kontrolė vykdoma modernizuotuose, atitinkančiuose visus Europos Sąjungos keliamus reikalavimus, tarptautiniuose Panemunės, Kybartų ir Ramoniškių pasienio kontrolės punktuose. Prekinių traukinių tikrinimas atliekamas Pagėgių geležinkelio pasienio poste. Taip pat yra du tarptautiniai upių pasienio kontrolės punktai – Rusnės ir Jurbarko. Svarbiausias šiandieninės Pagėgių rinktinės veiklos tikslas yra užtikrinti, jei priskirto valstybės sienos ruožo saugumą ir tinkamą pasienių režimą vykdant sienos apsaugą. Iki 2020 m. sausio 1 dienos Pagėgių rinktinė saugojo 254 km ilgio valstybės sienos ruožą su Rusijos Federacijos Kaliningrado sritimi. Likusią dalį valstybės sienos kontroliavo Pakrančių apsaugos rinktinėje. Kaip turėtų atrodyti jūsų svajonių sodas? Gausiai žydintis ir išpuoselėtas, o po jį vaikščiuojantis gražus ir laimingi žmonės. Tokia svajonių vizija sėkmingai gyvendinama viešausios įstaigos Jurbarko socialinės paslaugos Eržvilko senelių globos namuose. Liepos 1 dienos vakare šio globos namų kiemas buvo kaip niekad ištaigingas ir puošnus. Sode išrikiuoti stalai dengti baltomis staltiesėmis, su ant jų sustatytomis vazomis pilnomis lauko gėlių bei vasaros sodų dovanomis. Gaiviai vėsi čia pat augančių liepų arbata, šioje įstaigoje dirbančių darbuotojų kepti naminiai pyragai ir sielą virpinančios Jurbarko kultūros centro Konstantino Glinskio mėgėjų teatro aktorių skaitomos eilės bei dainuojami visiems gerai žinomų lietuviškos estrados dainų posmai ir šiuo renginiu besimėgaujantys senjorai. Moterys savo žilas garbanas prisidengusios vasarinėmis krybėlaitėmis bei šalia jų patogiai įsitaisę vyrai su švarko atlapiais sektomis, levandų ar lauko ramunių puokštėmis. Dar nespėjau pareit į gryčią pavargę parsidešti akuotą, akuotą dėlę. Vakarų giedrumą, giedrumą,
Toks vakaras, pasak viešosios įstaigos Jurbarko socialinės paslaugos direktorės Audronės Balčiūninės, turėjo vykti gegužės mėnesį, bet dėl visą pasaulį užklupusios COVID-19 pandemijos buvo nukeltas į kur kas ramesnį ir saugesnį laikotarpį. Šį vakarą vyksta mūsų, sakykime, pradėta tradicija, na, dar tik tais antri metai, teminis susitikimas prie arbatos, tai šiais metais pavadinom gėlėtą poezijos vasarą. Na, karantinas pakoregavo tą datą, vis planavom, kad tai darysim gegužės mėnesį, bet džiaugiamės ir Liepos pirmąją, gražiu, gaiviu oru. Ir tą mintį išlaikom, kad susitikti artimiesiams, seneliams, svečiam, tie, kurie būna kartu su mumis ir tiesiog prie arbatos puodelių, mūsų pačių keptų pyragų, bendrauti, pabendrauti ir na, pakelti savo tą kultūrinį lygį iš... Išklausytis nuostabių balsų ar eilių šį kartą pasirinkom. Tai vat, džiaugiuosi, kad laimingi žmonės, nes nu, tikslas toks ir yra. Ir kadangi turim labai gražią aplinką ir tą, kuriam vis augantis tas mūsų svajonių sodas, tai žydinti liepą, senas klevas, tai nu, kas gali būti geriau. Šventėm, grįžtum bent mėnesio atgal, kada buvo karantinas, kada buvo COVID-19 visa pandemija. Kaip pavyko suvaldyti, kad na, apsėjomės be tos pandemijos čia ir žvilkė? Valdymas paprastas, kada susitari su darbuotojais, priimi kartu sprendimus, na ir jisai susivaldo. Taip, didelis krūvis kliuvo darbuotojam, keitėm pamainų darbų grafiką, tikrai didelis krūvis dvi savaitės dirbti įtemptai ir, na, aišku, gali sakyti, dvi savaitės vėl ilsiesi. Priimėm tą sprendimą kartu su darbuotojais, esam tikrai patenkinti. Gal, aišku, ir pasisekė tai, kad rajonas nebūtų didelį riziką ir atsakingai viskas... Darbuotojų atsakomybė principė. Tai aišku, visi kiti tos augumentus savo to poliso laiko metu galėjo keliauti ir gauti, pasigauti tą virusą, bet tikrai džiaugiuosi, didžiuosi darbuotojais, kurie nu, tikrai sakymai kaip pasižiūrėjo ir prisidėjo prie to sunkaus mūsų darbo su valdymu. Žinau, kad šalia esančiame pastate, kuriame buvo moterų ir vaikų krizių centras, dabar jau yra kita paskirtis, tai trumpai apie tai. Liepos pirmo mums įjusi su to, kad labai tai turėjom didelį viltį jau licenziją turėti šiai dienai. Tai na, yra tie biurokratiniai sprendimai, tokie kokie yra, tai dar apie mėnesį užtruks būtent licenzijos gavimas. Higienos pasą pastatui turim veiklai vykdyti, tai tik licenzijos tas dokumentų gavimas trunka, nes atvyks socialinių paslaugų priežiūros departamento atstovai įvertinti fiziškai ar atitinka ir beliks tik tais dokumentų suvaikščiojimas. Taip, tai greitų laiku atsivers tam durys savarankiškesniems seneliams. Kiek dabar gyvena čia senolių ir kiek dar padaugės vietų? 23 turim pagrindiniam pastate ir plus bus 5 vietos. Taip, turėsim 28 vietas ir šiuo metu yra 21. Tai, bet šią savaitę žinau, kad du žmonės turėtų atvažiuoti. Ar yra šiuo metu eilė, sakykime, laukiančių, norinčių apsigyventi šiuose namuose? Yra. Šiokia tokia yra, labai didžiulės nėra, bet trupučiuką turim. Ar su šio pastato plėtra jau jūsų planai plėstis baigti, ar dar turit kažkokų, tai dar, nežinau, na, slaptų svajonių, norų, kad galbūt dar būtų galima plėsti čia? Na, nesinori pasidaryti didelių, galimybių turim, taip, dar bent 4 vietas papildomai turėti, lygiai taip pat savarankiškesniem žmonėm, kur nereikalinga nuolatinė ištisa para priežiūra. Galimybė yra investicijų, taip, jau čia reikia ir įstaigus vien lėšų tikrai nepakaks, nes pritaikyti žmonių gyvenimui reikalinga. Taip, galimybė yra ir turim trijus jūsų nugaros, yra nuostabus sodas, daržas sutvarkytas ir čia yra ramybė. Tai, na, kaip ir juokimės, turbūt turėtumėm pavadinti senelių rezidenciją, nes, na, nežinau. Tai, kas kuriama su meile ir atsidavimu pačių darbuotojų ir mūsų visom bendrom idėjom, tai tai turim, tą gerą aurą čia. Viso šventės metu aplink stalus besisukiojusių bei vaišėmis stalus nukrovusių socialinių darbuotojų veiduose švietė šypsenos. Ne tik dėl pasibaigusios pandemijos, bet ir dėl šventės išvakarėse gautų premijų, skirtų iš rajono bei valstybės biudžetų.
Prieš kiek daugiau nei metus Jurbarke duris atvėrusi studija O vaikyti į mažųjų jurbarkiečių ir miesto svečių gyvenimą įnešė visą eilę pačių gražiausių vaikystės linksmybių. Žaidimai, mokymai, gimtadieniai ir smagus pasibuvimai tapo neatsiejama tiek šios studijos įkūrėjos Sandros Klapatauskaitės, tiek ir šios studijos lankytojų kasdienybė. Ir nors karantinas laiką čia ir buvo sustabdęs, jam pasibaigus gyvenimą šioje studijoje užvirė iš naujo, su dar didesne kūrybinė energija nei buvo iki karantino. Visą šią savaitę čia vyko kūrybinė mergaičių vasaros stovykla, kurios metu 6-10 metų amžiaus mergaitės mokėsi susikurti bei pasisiūti savo sijoną, pasigaminti papuošalą, gaminti skanų ir sveiką desertą, pasidaryti tatuiruotę bei smagiai leisti laiką bendramžių draugijoje. Na, visą stovyklą vainikavo profesionalios fotografijos fotosesija, kurios metu buvo demonstruojami mergaičių pasisiūti sijonai. Kol fotografija derino savo aparatus, Jurbarko žinios pakalbino šios studijos įkūrėją ir visų idėjų sumanytoje bei generatorę Sandrą Klapatauskaitę. Tai čia vyksta dabar vasaros stovykla, o tos vasaros stovyklos tai pagrindinis tikslas buvo, kad vaikams pajusti tą tikrąją vasarą, pajusti tą džiaugsmą, kada galima kelias dienas atitrūkti iš tos kasdienybės ir džiaugtis tą visą vaikystę. Kadangi visą laiką būdavo mergaičių berniukų stovykla, kažkaip norėjusi pabandyti šį kartą vien tik tais mergaičių, tokia visiškai mergaitiška, su sijonais, su podiumu, su fotografijom, galbūt berniukams šitie reikalai nelabai patinka. Tai šią darėm stovyklą grinai mergaitiškai ir tai buvo labai geras sprendimas. Mergaitės iki dangaus yra laimingos, patenkintos, turi progą galimybę pasisiūti savo sijonus su pagalba, su Dinaros dizaineris mūsų pagalba. Tai va, šiandien paskutinė diena. Tai jau visos laimingos, visos pozuoja, eina podiumu, visos laimingos labai. O vaikinių studija gyvuoja jau daugiau negu metai. Taip. Kokius dar pavyko tokius įdomesnius projektus įgyvendinti ir kokie pirmiausia kiti planai? Tai buvo mūsų O vaikyti pagrindinis mano buvo tikslas nuo pačių mažiausių užsiėmimai, nuo metų iki 3 metų. Tai šiais metais buvo daugybė mamyčių su mažais vaikais, su nuo metų iki 3 metų vaikiukais, kurie lankė užsiėmimus. Tai čia buvo mūsų pagrindinis tikslas, didžioji dalis investicijos į tai. Ir tai visiškai pasitvirtino. Matosi, kad mamos nori dalyvauti, norisi vaikai būti tarp vaikų, tie mažiukai, kada dar neina į darželius. Tai buvo tikrai labai ir yra tikrai labai pavykęs, nes tai tęsis ir toliau. Tiesiog vasarą dabar norim investuoti daugiau į vaikų stovyklas, nes sekanti toliau laukia berniukų stovykla. Tai bus visiškai berniukiški, vyriški reikalai. Vėliau darysim dar vieną bendrą stovyklą. Tai tokie artimiausi planai mūsų. Aš žinau, kad oi vaikyti studijoje rinkosi ne tik vaikai, bet ir mamos. Ir taip. Jiems buvo užsiėmimai, tai trumpai apie tai, ką su mamom veikit, apie ką diskutavo. Susisiekė su manim organizacijos visokios, kurios nori pristatyti save, papasakoti kažkokios naudingos informacijos. Tai buvo šeimos biudžeto planavimas, kada buvo tiesiog skirta mamoms išgirsti, paklausyti, kad, kaip žinom, finansai, bankai ir visa kita yra labai tokios specifinės temos, kada ne visi nori labai gilintis, domėtis, tai čia tiesiog buvo visa abėcėlė. Kaip tvarkytis, kaip planuotis, kaip mokinti savo vaikiukus elgtis su pinigais, kaip mokėti pirkti, kad bankomatas nėra mašina, kuri duoda pinigus tik tais. Tai buvo toksai labai labai naudingas ir vertingas seminaras, kuris beje bus Liepos 9 dieną vėl. Karantinas. Kaip jūs išgyvenate karantiną? Ar vaikai iškentėjo be to, oi vaikyti studijos?
karantinas geras dalykas, vat mūsų, mano studijai tai labai į grožį išėjo, tas karantinas buvo perdažytas ir sienos, ir truputėlį atnaujinta, ir patobulinta, ir išgražinta, tai na ką, jisai buvo, tai buvo, reikėjo kažkaip išnaudoti, kitaip elgtis. O vaikai, tai taip jo mamos rašė, greičiau baigtųsi karantinas, tai bus pirma vieta, į kurią ateisim. Tai ir iš tikrųjų, kada jau buvo pradėta galima jau laisvai judėti, jau laisvai vaikščioti, tai tiesiog mamytė su vaikais ateina dabar čia džiaugtis. Ar ir toliau galima švęsti gimtadienius ir galbūt masiniai gimtadieniai vyksta? Taip, gimtadienis jau kada buvo duotas leidimas, tada pradėjom švęsti gimtadienis, tai švenčia laisvai iš tikrųjų, draugai, visi artimieji ateina tie patys, nes tai yra uždaro šventės, jau pasikviečia jie ką nori. Tai va, tokiu paskui vat, didelių kažkokių švenčių dabar šiuo metu nedarom, tų masinių renginių tai nėra, bet va tokie mini renginukai, mini stovyklos, kada irgi ne per daugiausiai yra vaikų, tai viskas vyksta. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite štai tokius straipsnius ir publikacijas. Pirmajame puslapyje straipsnis pavadintas Seniai gimdymo namai, tarsi paminklas rajono akušerijai ir legenda tapusiam gydytojui. Ir pastatas gali būti memorialas, toks ir yra Donelaičio gatvėje stūkstantis, Antano Smetonos laikais statytas namas, gyvas liudininkas Jurbarko krašte klestėjusios akušerijos. Šiame pastate kelis dešimtmečius veikė gimdymų namai, kuriuose kasmet gimdavo daugiau nei 800 naujagimių. Ir yra konkretus asmuo, kurio šis pastatas niekada neleis pamiršti. Tai gydytojas ginekologas Povilas Ručinskas, su kuriuo košerija Jurbarko rajone gimė ir pasak kai kurių medikų, su juo ir mirė. Plačiau apie tai skaitykite šiame straipsnyje. Kitos šio numerio temos. Apie tai, jog ruošiamasi tradiciniai Jurbarko krašto šventei. Trečiajame puslapyje informacija dirbantiems pagal verslo liudijimus, kuriems teks ieškoti alternatyvų, bei apie tai, jog atsigauna darbo rinka, bei didėja galimybės įsidarbinti jaunimui. Ketvirtajame puslapyje apie patvirtintą naują remontuotinų parkavimo aikštelių eilę. Valstybės kontrolės įvertinta savivaldybės kontrolieriaus darbą bei smulkiuosius ūkininkus, kuriuos pasieks 200 eurų išmoka. Šeštasis puslapis skirtas kriminaliniams įvykiams, o septintajame straipsnis pavadintas Violeta Šuets Smalininkuose sukūrė tikrą kultūrinio gyvenimo oazę. Aštuntajame puslapyje žinia apie Ąžuoliuko mokykloje, pradedama statyti sveikatingumo kompleksą su baseinu. Na, o visas laikraštis užbaigiamas Eržvilko senelių globos namuose pražydusią gėlėtą poezijos vasarą. Šalia šių išvardintų publikacijų apstu ir kitokių naujienų. O rytoj skaitytojus pasieks ir naujausias šviesos numeris. O čia štai tokios temos. Savivaldybės kontrolieriaus darbą įvertino prastai. Taip pavadintas straipsnis pasakoja apie tai, jog paskutinėme savivaldybės tarybos posėdyje buvo patvirtinta Jurbarko rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos 2019 metų veiklos ataskaita. Skirtingai nei prieš porą metų, kai kontrolieriaus ataskaitai nebuvo pritarta, šiemet tarybos nariams klausimų beveik nekilo. Nors prieš mėnesį valstybės kontrolė pristatė savivaldybių kontrolės ir audito tarnybų atliktų auditų išorinių peržiūrų rezultatus, pagal kuriuos jurbarkiečiai toli gražu neblizga. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Kita tema apie tai, jog tapti globėjų vien noro nepakanka. 2017 metais Lietuvos Respublikos atmintinų dienų įstatyme Liepos 1 sekmadienis paskelbtas globėjų diena. Šiemet Liepos 5 minima šventė visoje Lietuvoje, pasitinkama visą savaitę vykstančiais renginiais. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Verdami tolimesnius laikraščio puslapius skaitytojai daras visą eilę skelbimų, artimiausių renginių reklamų,
Na, o paskutinėjame puslapyje ir šios savaitės kriminalinių įvykių suvestinė. Liepos 6 dieną 19 valandą visus kviečiame į Jurbarko dvaro parką, kur vyks respublikinis liaudiškų šokių festivalis Mituvos sukūrėjai. Kartu su Jurbarko Nemunėlio ir Mituvos šokėjais suksis ir sveteliai, Toncius iš Kretingos, Vijūras iš Šakių ir Grija iš Grigiškių. Jums gros ir dainuos Jurbarko kultūros centro, linksmoji kapela Santaka ir vokalinis ansamblis Verdenį. Su margomis liaudiško šokio pynėmis, trankia muzika ir gera nuotaika atšvęskime valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną. O 21 valandą kartu su viso pasaulio lietuviais galingai užtraukime tautišką giesmę. Liaudiškų šokių festivalis Mituvos sukūrėjai Liepos 6 dieną kviečia visus į Jurbarko dvaro parką. Valstybės dieną švęskime drauge. Sugrįžus namo ir užsukus nors trumpam į svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum. Now you see me, now you don't. Make me think that I won't need you. Till I ask you, say that I'm still here. Now you hear me, now you don't. Listen to how life goes on. Right on. Your silence makes me so invisible, untouchable, but that's okay. You see it when you hear. Padėkite nematomiems tapti matomiems. Suteikite galimybę vienišiems senoliams rasti bendramintį pokalbiams telefonu. Daugiau sidabrinelinija.lt. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio ne už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų.
netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spąstus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112.